Labas vakaras, labas vakaras. Turbūt jau sulaukėme gražiausios metų šventės. Ir tai jokių būdų ne kalėdos, ne kūčios ir ne naujieji metai. Tai oktalėdos, kurias jums dovanoja Vilniaus universiteto pučiamųjų instrumentų orkestras Oktava, meno vadovas ir dirigentas Albinas Kučinskas. Ačiū ir jums, mėly klausytojai bei žiūrovai, kad esate kartu su mumis ir, na, džiaugiamės matydami, kad mūsų žiūrovai ir klausytojai jų neišguldė dar ūminių viršutinių kvėpavimo takų ligos, kurios beje siautėja šiuo sezonu. Ir jeigu taip kartais ir nutiko, kad užpuolė ligos, mes tikime, kad geriausias vaistas ir nuo peršalimo ir nuo kitų ligų yra kas? Yra muzika. Teisingai. O ką tik netrukus, tiksliau ne netrukus, o prieš mano šiokią tokią įžangą, girdėjote tradicinę kalėdinę giesmę Tyli naktis, galėjote ją atpažinti, bet tai yra ypatingas tos giesmės variantas, kurio autorius, aranžuotės autorius yra oktavos trimitininkas Kristijonas Sakalauskas. Ir kad nesumeluočiau, dar reikia pasakyti, kad ir Kristijonas Sakalauskas ir štai taip ryštingai ir įžengė į mūsų sceną. O mūsų šis koncertas, oktalėdos, na, kaip visą laiką, kiekvienais metais mes atnaujiname ir pasiūlome kas kart naują koncertinę programą, taip ir šiemet. Šiemet ji bus, na, tokia daininga ir griausminga. Pasiklausim Tylios nakties, o dabar prisiminkim legendinį dainininką Michaelą Jacksoną. Netrukus skambės jo įdainuotų dainų popuri. Thank you.
Saksofonu altu grojo Simonas Čiuprinskas. Aurelijus Kauneckis. Trombonu Lukas Vasiliauskas. Ir trimitu Kristijonas Sakalauskas. Na, o kągi, oktalėdos tęsiasi ir aš ilgai neužtruksiu, tiesiog pasakysiu tokį sakinį. Leisk man tave pralinksminti. Tai būtų galima išversti netrukus skambėsiantį kūrinį Let Me Entertain You. Tai Dono Campbello aranžuotė ir tai yra kūrinys Robio Williamso, taip pat garsaus anglų dainininko, dainų. Šitą kūrinį diriguos Kristijonas Sakalauskas ir šiame kūrinyje taip pat solo partiją turėtų atlikti Kristijonas Sakalauskas. Taigi netrukus skambės Let Me Entertain You. Į sceną atėjo Donatas Vėžiavičius, dirigentas, o solo partiją atliks Kristijonas Sakalauskas. Thank you.
Kulevičius. Taip pat mūsų gitaristė Dovilė Virbalaitė, saksofonai Kristijonas Sakalauskas, Aurelijus Kauneckis, saksofonas. Tiek čia buvo jau trimito ir paplokime dirigentui Donatui Veževičiui. O mes tęsime savo muzikinė kelionė, aš kartojuosi, jūs tą žodį girdėjote ankstesniuose koncertuose, bet kitaip negalima pasakyti, mat netrukus skambėsite, netrukus girdėsite garsaus britų dainininko Tomo Jones'o įdainuotų dainų popurį ir jūs turbūt lengvai atpažinsite tas skambes melodijas kaip Delilah arba iš arba dainos She's a Lady melodija. Na ir čia kartu su orkestru Oktava pasirodys ir solistas, vokalistas Nerijus Noreika. Kviečiame į sceną.
Tomo Džonso koncerto programą atliko orkestras Oktava, solistas Nerijus Noreika ir mano staigmena, kurios aš nepaminėjau, taip ir turėjo būti Vilniaus universiteto Lindiko po šokių studiją vadovaujama Teresės Gritėnienės. Paplokime mūsų šokėjas. Plojimai, garsus plojimai mūsų šokėjams. Jie dar pasirodys su mumis, su orkestro Oktava. Todėl matysim šokių judesius ne vieną minutę, ne vieną sekundę. O netrukus skambės orkestro Oktava trimitininko Kristijono Sokolausko džiazinė vežanti kompozicija Fox Boogie. Kartu su mumis šoks ir Vilniaus universiteto Lindihopo po šokių studijų vadovaujama Teresės Gritėnienės. Diriguos Donatas Veževičius ir šiame kūrinyje taip pat reikia paminėti, kad solo partiją atliks saksofonų altu Evaldas Masalskis. Thank you.
Smūgiai ir orkestras Oktavalinį hopo šokių grupė, Kristijonas Sakalauskas, Donatas Vežiavičius ir Evaldas Masalskis taip pat. Plojimai, gausūs plojimai. Na, ar nesumelavau, ar Foxbook'is tikrai vežė? Na, jaučiasi, kad čia kiek šalta, gal tai... Šiaip dar kūrinių šioje programoje yra nemažai, gal netgi mums pagelbėtų, jeigu kažkas išreikštų norą pasimokyti šokti ir paskui va čia gal kokį paskutinį šokį kartu sušokti su šokėjais. Tai aš tikiuosi, kad gal bus ir įmanoma tokia galimybė. Na, vietos gal nėra per daug, bet mes paprašysim universiteto, kad kitais metais skirtų daugiau vietos šokėjams. Nes turbūt tikrai patiko, ar ne? Dar kartą. Smagu, o kava yra dėl jūsų ir groja tik jums. O dabar netrukus skambės taip pat dar vieno tokio, na, garsaus dainininko, na, negalime, tai čia iš vis yra klasikų, džiazo klasikų klasika, džiazo dainavimo klasikų klasika, tai Frenkas Sinatra. Tai mes jūs nuskrendinsime šiek tiek iki New Yorko, bet kaip žinia, Frenko Sinatros diskografijoje yra ne tik New Yorkas, bet ir kitos pasaulio vietos ir kitos temos. Taigi netrukus pasiklausysime Stefano Švalgino aranžuoto kūrinio, kuriame bus pilna Frenko Sinatro įdainuotų dainų. Thank you.
Šiame kūrinyje solo partija nuostabi, lyriška solo partija atliko ir fleitininkė Irina Bukina plojimai. Na, o kągi, dabar pasiklausykime kito garsaus britų muzikos kūrėjo, taip pat ir dainininko Philo Collinso dainų popuri ir skambės Peterio Kleino Šarso. Aranžuotė pavadinimu The Phil Collins Collection. Thank you.
Thank you.
Michaelo Polinso kolekcija ir orkestras Oktava. Na, netrukus skambės dar vienos garsios atlikėjos dainų rinktinė. Šį kart solo stilistika. Netrukus Gilberto Tinerio aranžuotas kūrinys The Queen of Soul, Aretha, Aretos Franklin dainų popuri. Thank you.
Orkestras Oktava ir solo karalienė Aretha Franklin. Ar patiko klausytojams? Na kągi, koncertas dar nesibaigė, nors aišku reikėtų pasakyti sąžiningai, kad jis artėja prie pabaigos. O dabar turiu šiokį tokį klausimą jums, mėly žiūrovai ir klausytojai. Ko jūs norėtumėt kalėdom? Aš suprantu, tai yra paslaptis, to negalima sakyti, bet gal galėtumėt šitoje erdvėje pasakyti, čia kalėdų senelių nėra. Ko norėtųsi kalėdoms? Sniego. Aš visi tai sniego. Kokių dar variantų galėtų būti? Pinigų. Sniegas, pinigai. Nu, dar reikėtų gal trečio variantą. Taikos. Sniego, pinigų ir taikos. Tai turbūt yra vienas tokių svarbiausių ir rimčiausių šiais laikais gyvenant norų. Ir tai turbūt elementarus dalykas, ko mums tikrai būtinai reikėtų. Bet žinot, yra tokia viena daina. Ir jos pavadinime yra užkoduota. Ko nori tą dainą įdainavusi dainininkė. Jos vardas yra Maraja. Pavardės dar nesakysiu. Bet, na, suprantat, ji įdainavo tokią dainą, beje, įdomus toks faktas. Šitą dainą sukūrė šitą dainininkę Maraja, bet palikim pavardę dar, bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, ir Volteris Afanasievas. Jūs iškart sakysit to, kas čia per žmogus su pavardė Afanasievas, jau bus koksai iš slavų pusės. Deja, gimė Brazilijoje. Įdomus dalykas. Bet grįžkim prie pavadinimo, aš nepasakiau pavadinimo. Pavadinimas yra labai susijęs su mano užduotų klausimu. Ko jūs norėtumėt kalėdoms? Na ir ta dainininkė Maraja sako, viskas, ko aš noriu kalėdoms, tai... O, pasiplokit patys savo orkestras, taip pat mūsų klausytojams ir mūsų gerbėjams taip pat turiu pakloti. Vadinasi, aišku, apie ką eina kalba. Ir turbūt tarp tų išvardytų dalykų turbūt ir sniego, ir pinigų reikėtų, ir taikos reikėtų. Bet turbūt, na, svarbiausias dalykas, be ko neįmanomos kalėdos, tai yra be tų artimiausių, brangiausių žmonių šeimos, kas tai bebūtų. Svarbiausia, kad būtų tas žmogus šalia, su kuriuo būtų galima pavakariniauti, bet ir ne tik pakalbėti apie gražius jaukius dalykus. Taigi, atskleisiu pavardę, Maraja Carey, įdainuota daina All I Want For Christmas Is You, kartu su orkestru Oktava pasirodo ir solistė Julija Grigaliūtė. Tai bus, jeigu neklystu, premjera dainininkiai kartu su orkestru Oktava. Ir kągi, pasiklausykime, kokios čia tos mūsų kalėdos su brangiausiais žmonėmis skambant kūriniui All I Want For Christmas Is You. Ir dar reikia būtinai paminėti, ir tikiuosi nesuklysiu dabar pasakydamas, kad šito kūrinio dirigentas bus Donatas Veževičius. Taigi, Oktava ir All I Want For Christmas Is You.
Plojimai, plojimai, gausus plojimai. Tikiuosi ir manau, kad ši kalėdinė premjera tikrai pasisekė. Ar žiūrovai taip mano? Na ir aišku, paklokim mūsų dirigentui Donatui Vėževičiui ir visam orkestrui jo kalba. Na kągi, jau jūs matote mano kairėje. Jau sustoja Lindihopo šokių grupės nariai. Jau tuoj ką nors sušoks. Ir jūs teisingai galvojate. Netrukus skambės Giunterio Noruso kūrinys. Ne, svinguojantis kalėdų senelis. O kas yra svinguojantis kalėdų senelis? Mums Lindihopo šokių grupės nariai parodys, kaip galima svinguoti, bet pats elementariausias būdas ir ką jūs galite padaryti skambant šitam kūriniui, tai svinguojantis va taip galite palinguoti, nes, na, vis tiek reikia apsišildyti, tuoj reikės išeiti į lauką, nes tai yra paskutinis koncerto kūrinys. Kad ir kaip būtų gaila, bet gal mes sugrosim paskui ką nors, jeigu žiūrovai norės ką nors. Bet pirmą jūs dabar pasiklausykite nuostabaus kūrinio svinguojantis kalėdų senelis ir pasižiūrėkite, kaip šoka Lindihopo šokių. Thank you.
Kalėdos nuskambėjo, didžiausia metų šventė įvyko. Ar teisingai? Teisingai, turbūt teisingai. Gėlės ir sveikinimai, na, o kol tai vyksta, priminsiu, jums grojo Vilniaus universiteto pučiamųjų instrumentų orkestras Oktava, meno vadovas ir dirigentas, niekada nepavargstantis visą laiką energingas Albinas Kučinskas. Taip pat dirigentas Donatas Veževičius. Taip pat solistas ir kūrinio autorius aranžuotojas Kristijonas Sakalauskas. Taip pat solistė, vokalistė Julija Grigaliūtė, kuri šiandien kartu su Oktava atliko premjerą. Nerijus Noreika solistas, taip pat į sceną norėtume pakviesti. Taip pat Lindy Hopo šokėjai, kurių vadovė Teresė Gritėnienė. Na kągi, matome, kad šitam koncertui ir šitam įvykiui pabaigos greitos dar negali būti, kad orkestras Oktava dovanoja dar vieną muzikinį gabaliuką. Ir prisiminkim, kad vis dėlto Kalėdos artėja už 9 dienų turbūt, ne? Thank you.
sakome.